Kokios tos ligos dažniausios? Visgi paminėjom šiek tiek apie sinusitą, apie slogą, kuri komplikavosi sinusų uždegimu, bet tų ligų yra daug, kurias jūs konsultuojat ir kas tas yra portretas to paciento, kuris atvyksta. Skundai dažniausiai tai yra jie tokie patys. Tai yra nosies užgulimas, arba vienpusis, arba abipusis, tai yra sekrecija iš nosies, arba užnosinis varvėjimas, yra kažkoks gleivių susikaupimas, gleivių krenkštimas, tai skundai dažniausiai yra panašus. Bet reikia atskirti, ar tai yra ūminė sloga, virusinė, povirusinė sloga, bakterinis sinusitas, kuris, aišku, tų sinusitų atžvilgių būna tik tai pagal EPAS rekomendacijas nuo 0,5 iki 2% to tikro bakterinio susirgimo. Aišku, yra ir lėtiniai dalykai, tai yra alerginis fonas, nuolatinės, sezoninės arba epizodinės alergijos. Tai yra ir lėtinis sinusitas su polipoze, kai nosyje formuojasi polipai. Tai yra bakteriniai odontologinės kilmės sinusitai. Tai tų būklių yra pakankamai daug ir jas reiktų atskirti. Kartais gali būti ir kelios būklės vienu metu. Tai yra alergija plus bakterinis sinusitas. Tai jas galima tikrai atskirti ir endoskopinis tyrimas tai labai pagelbėja šiais laikais.